Добрый, в принципе, вечер, уважаемые жители Литовской Республики. Чаш, Владимир Владимирович. Норютик, примените, как наристи Европы с Ингой и Рната, дар нерячки, как галите рами миготи. Галесите рами миготи, как и туресите наристи Азию с муйту с Ингой. Отцискай тисячи рублей, а шаврес мистяли и рвел гивянс наши доблестные войска, а не явнос шеймос с юнайс лобусюкайс. А питай, ир ши мано, ноты кинга, дыняли. Sako man su psichika blogai kažkas, realybės jausmo nebėra. Bet užtat šiandien visiems šūkių krimnaš, tyli pasimetis Obama. Čia Novorosija, čia ir pradėsime, na, o pabaigsime ties Pribaltika. Jei dar šakositės, dujas užsuksime ir per kalėdas jums bus šalta labai bus. Man šlikstyta jūsų gėjų Europa yra, ten tik du geri dalykai gal. Vienas iš jų tai Boba Merkel Angela, na, kitas tai laivai Mistral. Čia Novorosija, čia ir pradėsime, na, o pabaigsime ties Pribaltika. Jei dar šakositės, dujas užsuksime ir per kalėdas jums baisi šalta bus. S любовью, ваш Владимир Владимирович, Путька. Jo. La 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 la. Ir visi kartojim prie dainį. 3-4. Čia Novorosija, čia ir pradėsime, na, o pabaigsime ties Pribaltika. Jei dar šakositės, dujas užsuksime ir per kalėdas jums baisi šalta bus. Va tokia nutaikinga dainelė jums nelabai gerbimi lietuviai siunčia jūsų draugas Putka. Putka. Putka, Владимир Владимирович, в принципе, visą gerą, malonu buvo jums padainuoti per dviračių šou. Čia buvo Putka. Putka, Putka. Da, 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 da.